Na, gal per pačias varžybas kažko nebuvo tokio, bet toks biškį pasijauti gal prieš varžybas, kai reikėjo atsveikinti su žaidėjais, su buvusiais komandos draugais, taip pat tada gal biškį tokios emocijos apėmė, paskui varžybų metu viskas pasimiršo ir tiesiog eilinės varžybos, kuriuose reikia nusiteikti, suskaupti ir tie. Tokia daugia buvo labai didelė. 10 taškų pirmavo, tai po to realiai smūgot visiškai. Kas nutiko? Na, manau, kad mus išbalansavo gal kai kurie keitimai, kur paskui gal žaidėjai nepilnavertiškai įsilėjo žaidimą ir gavom tų tritaškių tokių, nu, kurie perlažė visą žaidimo eigą, jiem davė pasitikėjimo ir ant to pasitikėjimo bangos jie nuėjo toliau. Paskui patakė sunkius tritaškius ir taip mus varė į tą tokią neviltį, taip kad manau, kad jiem taip... Mūsų buvo prasta gynyba prieš jų metikus ir ta buvo problema pagrindinė. Toks įspūdis, kad vieną minutę buvo, kad visi rankas nuleido, tai pusė minutės ten, tai tritaškių minutės. Na, aš ir pastebėjau, buvo toks momentas matyti, bet nes Žalgiris tiesiog super padarė atkarpą, kuri tokia buvo ne tik rezultato esmė, bet ir emociškai belaužė teigą, taip kad paskui mes bandėm sugrįžom, kaip sakant, jie vėl patakė sunkius tritaškius ir jie laimėjo varžybas. Ten paskutinė taka, turbūt patys nesitikėjot gal kamuolį, ar ne, ten Songaila kažkaip išmetė kryvai. Na, realiai aš buvau prie Songailos ir jis man davė rankas kamuolį, bet aš netikėjau, kad taip gali būti, tiesiog ir atsitraukiu ir tiesiog jis leido man išlyginti rezultatą, bet aš netikėjau, kad gali jis padaryti tokią klaidą, taip kad ant tiek buvo tokia situacija netikėta, kad net nesupratau, kas vyksta, taip kad... Galėjau paimti kamerą ir mes iš pakrepšio būtų lygus rezultatas. Tai kitą kartą jau duomenų lauksiu Songailos. Dabar reikės laukti, negalvoju, kad tokias daug gali daryti.